Prieš paskutinį šių metų rudens pirmadienį mes tariame visiems būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos, kurią jums pristato Kompensa. Mūsų balsais šį vakarą skamba iš Klaipėdos Švyturio arenos ir čia uostamiesi. Pirmųjų rungtynių akimirkų išsiveršti į priekį, bet Rutherfordas iš pokrepšio prameta, o Ignas Vaitkus į priekį iš vidinio nuotolio, nors Vaitkus žaidžia rezultatyviausią ir naudingiausią karjeros sezoną būtent šiais metais. O čia naudingiausias. Pausti, varginti varžovus, nes Neptūnė, va, Mindaugas Girdžiūnas laisvas pataikė. Ieško kelio į krepšį, bet galiausiai jį suranda ir klaipėdiečių persvara buvo išaugusi iki 7, o po Zeino Watermano metimo kas vos po 3 naudingumo balus per rungtynes renka kroatas, čia Ąžuolas Tubelis. Ir jo, pirmieji taškai. Viskas labai gražu. Būtent tai, tokius perdavimus treneriai labai nemėgsta. Labai gražus reidas. Tai treneriai labai... Šią ataką pradėjo tolimų perdavimų per visą aikštę. Reimi apsivaręs po lentą, suranda Zeina Watermaną ir... Derinys, kai Bašičius nusipasuoja ir tada iš judesio bėga. Tai yra žymiai patogiau iš žaidėjų, kai tu gauni iš judesio... Kurtinančių triukšmų nepasižymė, susirinkęs ir galiai. Maronkos prasiveržimas ir Zima ranka priveržė. Bašičius Vaitkui. Vaitkus Sargiūnas. Pasivirdžimas arčiau krepšio ir Ignas Vaitkus. Dar dviem iš pažiūros. Po pradžios. Čia Janavičius gražiai suranda Timą Lambrechtą. Ir Timas Lambrechtas čia tikrai ne. Čia tiesa, kėdainiams nepavyksta rezultatyviai užbaigti atakos. Janavičius kairia ranka į kraštą Girdžiūnui. Pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. Plius 11 ir Gedimino Petraus. Komandos draugui, kad... Matomumo kampas tiesiog geresnis, kai tu esi pačiam kampe. Geras Rutherfordo perdavimas, kalbant apie matomumo kampus. Taip, ir visada, kai dažniausiai tokie metimai įkrenta. Būtent, kaip tyčia. O čia dar vienas pagal pastaruosius įvykius aikštėje. Atrodo, jog taip pat gali būti sudėtinga. Labai gražus perdavimas, nežiūrint, bet Rokai... Plus jo metimas, 12 taškas. Čia Tubelis apstumto. Ta patį Zeina Watermaną ir metimų aukštą trajektoriją. Čia pačio metimo, nes kaip ir tu minėjai, gali nepataikyti kartais. Bet tikrai toli nuo... Bando spręsti kažką po vieną, o po vieną tu labai sunku ištraukti rungtynės. Kova dėl kamuolių taip pat sunkiai sekė abejonių, nors iki susitikimo pabaigos liko dar... Kiek mažiau negu 6 minutės. Lovre Bašičius ir toliau linksminas. Rezultatas 11, jų jis buvo atlikęs ir dvikovoje su Kauno Žalgiriu. Ąžuolas Tubelis iš kairio atakos kampo. Agresyviai, tačiau nesėkmingai. Reimi, galbūt dabar. Jėtų. Ąžuolas Tubelis. Pagerinta antirekordą. Kortnį Reimi. Minus 10 naudingumo balų šiandien. Minus 10. Su kuriais amerikietis baigė šį susitikimą.